Pamokos tema – lietuvių liaudies mušamieji muzikos instrumentai. Skrabalai – medinis mušamasis muzikos instrumentas, padarytas iš įvairaus dydžio medinių kaladėlių. Senovėje tokias kaladėlės darydavo piemenis, įtaisydami viduje širdelę. Toks medinis varpelis būdavo kabinamas gyvuliams po kaklu. Džingulis – signalinis instrumentas, vestuvių kvieslio įrankis. Apkarstęs ir išpuošęs lazdą barškančiais ir žvangančiais daiktais, vieslys jodavo per kaimą, lazdo žvangėjimu bei barškėjimu atkreipdamas visų dėmesį. Šiandieninėje buityje džingulis beveik nevartojamas, naudojamas kaip ritminis instrumentas. Tai ilga klevinė lazda, ant kurios viršaus pritaisytas apvalus skritulys, apkabinėtas įvairių formų žvangučiais. Tabalai – patys primityviausi signaliniai mušamieji instrumentai. Būdavo kabinami prie pirčių arba klėčių. Jais grodavo, kai iškūrendavo pirtis, kviesdami žmonės maudytis. Vienokie signalai buvo moterims, kitokie vyrams. Tabalų garsas būdavo girdimas net už 3 kilometrų. Pliauška – skardaus garso ritminis instrumentas. Pliauška gaminama iš 2 eglinių lentelių sujungtų odele. Ant lentelių pritvirtindamos medinės rankenėlės, kurių pagalba lentelės mušamos viena į kitą, taip išgaunant garsą. Rinkė – mušamasis instrumentas, naudojamas edukacinėse programose. Instrumentas gaminamas iš medinio dvišakio, ant kurio sumaunamos nuo krosnės nuimtos rinkės. Dvišakio šakos surišamas virvele, kad rinkės nenukristų. Rinkėse neauganydami gyvulius naudojo piemenis. Tarškynė – mušamasis instrumentas, kurį naudodavo piemenys ar šiaip paaugliai, vaikydami avis, kiaules ir kitus naminius gyvulius. Nenutrūkstamas medžio barškėjimas – visa muzika, kurią išgauna šis instrumentas. Buityje tarškynė jau nebenaudojama. Dar kitaip tarškynė vadinama terkšlė.
Būgnas. Šį instrumentą visi pažįstame. Paklausykime jo skambesio.